Sveiki, taigi su pasidalinta nuoroda, kaip matau, nieko nerodo, reikia eiti į film, pasirinkti galbūt mėnesį, pavyzdžiui. Taigi, pamokas yra surašytas pas mane. Atidaro dabartinį mėnesį. Pamokas pas mane yra nuo vasario, kovo, balandį ir iki gegužės 11 dienas. Taip suprantu, sąrašą mums nėra, bet tada galbūt pavyktų galima pažiūrėti kiekvieną pamoką atskirai. Taip, kas nevyks. O jeigu šitą? Renkam viskas dieną. Kalendorius. Sakiau, antras, antras. Taigi, pamokas galima žiūrėti padieniui ir kalendorius pasirenkam kiekvieną mėnesį, kiekvieną savaitę antradienius. Taigi, kūrėme draugę, čia galime sukurti erdvinę, tokia kaip instaliacija, dizainą, erdvinė raiška, Valentino dienos proga, spalvinė, erdvinė, dizainas, kompozicija, taipogi vaikai gali pamėginti iš laikraščių, komplinuoti kas kokias figūras, formas. Toliau, kitas antradienis. Taipogi ruošiamės Valentino dienos progai, vaikai gali sukurti atvirutes. Būtų taipogi kaip erdvinė raiška, spalvinė, kompozicija, grafinė. Gali atvirutės padovanoti, sakykime, visiems mokytojams paprovo, pabandyti suprojektuoti savo atvirutę. Toliau sakant, pamoka būtų iškilioja spauda. Iškiliosios spaudos tikrai labai daug variantų, kadangi pamokos metu neturėtumėm galimybės pasinaudoti tokiais įrankiais, galime tiesiog peržvelgti viduje per projektorių, kaip galima išraižyti lino raižinį su ant linoleumo.
Кайва, ты покет, нет, кирпа просто выглядишь первый стопыч такой, с штампотом. Когда с классика не поберите, только до квартиры эвентуально штампа, куда клеяли солос, клеяли алюминия фолия, ir tokį štampą pamėginau aš pasigaminti pati namuose. Gaunasi tokie neblogi visai įspūdžiai. Tokius įspūdžius galima panaudoti taipogi. Padaryti raštą, pasikartojantį galbūt skirtingų spalvų, sukurti savo rašto kilimą, galbūt pamaišyti skirtingų veiklų darbus. Ir pamėginti skirtingas darbų kompozicijas. Toliau prie iškiliosios spaudos galima pamėginti iš plokščiosios spaudos, kas būtų vaikams galbūt įdomu. O jeigu būtų vaikai entuziastingi, galėtų atsinešti savo marškinėlius. O galbūt kas neturi, jeigu problema, galima kažkokias medžiagos skiautelę pabandyti. O klasėje yra galimybė pasinaudoti lygintuvų, lyginimo lenta. Ir vaikai puikiai galėtų užtampuoti ant marškinėlių ir kažką namo parsinešti iš pamokos. Toliau, ruošiamės kovo 11 dienos progą. Taigi, čia yra mano mokinių darbelis. Idėja tokia, jog mokiniai piešia mano chromatinės spalvomis, pasirenka tiksliau burtų kelių ir traukiami ir pasirenkimi spalvas. Vieni piešia geltonomis spalvomis ir jai artimomis. Kiti piešia žaliomis, kiti raudonomis spalvomis. Ir iš to susidarom koliažą, pasidarom tokią natūralią darbo vėliavą. Toliau. Toliau iš tų grafikos galima būtinai pasidaryti gratažą, kas yra labai įdomu, vaikams susirinka smagu. Galima peržvelgti taipogi per monitorių, per projektorių. Kaip yra daromas gratažas, gali būti padalintos instrukcijos. Kiekvienam mokiniui kaip daryti, kad neklausinėtų mokytis pastoviai. Ir mokiniai galėtų per vieną pamoką pasiruošti gratažą, kitą pamoką jau galima įkrapštyti, atlikinti darbus. Tai būtų šią pamoką spalvinę reišką, sekančią pamoką būtų grafinę reišką. Taigi, ir. Labiausiai patiko man variantas, mėginau su kraitu tam vaškinė, bet labai labai patiko yra su kiaušiniai trynių, iš tikrųjų. Labai greitai džiūna. Ir puikiai pasiskirta. Taigi viena pamoka gratažo ir antra pamoka gratažo, tai puikiai būtų susijusiu su pasaulio medžiu. Norėtume susipažinti su pasaulio medžiu, jo grafinė išraiška. Bandyti galbūt iškrapštyti, pastebėti simetriją kuriuose medžiuose. Čia būtų pernai metas. Mokiniai pamokoje tokinėjo gratažą. Tai būtų grafinė išraiška. Toliau, žemės menas. Šią pamoką galima pasirinkti, perkelti galbūt, jeigu negeras oras. Ir esant palankiam orui, pavasarį. Griebti šią temą ir išbėgti į lauką,
pasidaryti. Bet ir namuose gali padaryti, galima su klasė išėti lietuvės į parką. Mokyklas sudėlioti, aišku, tos gamtoje rastų objekto. Ir būtinai grįžti pažiūrėti, kaip pasikeitė, kaip gamtoje jisai. Kaip gamta jie, sakykime, pasiglemžė. Vienas tai. Vieni stovi minutas, kiti mėnesius, dar kiti amžiams gali stovėti. Labai įdomu. Toliau kas įmantino, Velykos artėja visi, taip sakant, mėnininkų diena. Čia yra toksai mano video sukurtas, sako pergalėtų. Apie Velykas, apie margučius. Toliau apie spalvų reikšmės Lietuvoje. Galima pažiūrėti video, pasimėginti savo raštus. Pasidalinti dėmesį, kad jūsų šeimoje buvo atliekami margučiai. Galbūt margučių kažkokią parodėlę padaryti. Toliau bėgame temą seni ir nauji namai. Tai būtų spalvinė raiška. Ogi čia video toksai sukurtas nedidelis. Ir štai keletas mokinių tokių. Tos paslaptingus namus piešia. Pasirinkti ir tik tais tris spalvas juodą, baltą ir vieną iš trijų pagrindinių spalvų. Toks kaip įdomus iššūkis. Temas pasirinktas buvo pagal. Vieni pasmenį turime žavą. Tai gerai, kad nepalinkėjau. Bet nieko blogo nepalinkėjau iš triumfų. Taipogi įdomi raitė. Trumpas video padarytas. Sukelta tenais nutrakyčių įdomių. Kokias tos įdomios raitės, kaip jis gali atrodyti. Taipogi praskaityti medžiagą iš knygelių. Čia keletą vaikų darbų, pilnių šalia. Taigi keliaujam antradieniais. Toliau knygos menas, galime susipažinti su knygutinės iliustracija. Skirti tam keletą, o galbūt ir tris pamokas. Susipažinti su knygos, kokios to knygos yra, kokios jau būna ir išimo būdo tokia. Savo asmeninė knygutė turi, kuri labai įdomus visokie būdai yra. Ir galima susipažinti su, čia yra knygutė, kur padaryta mano mamos. Jis tenai sukūrė keletėlį ir aš tikrai, aš tenai truputėlį su. Su komponavu, su sudėjų ir mokinė iliustravo tas knygutas. Bet todėl su mokiniais galima padaryti kažką panašu. Atsinešti tokią knygutę, parodyti kaip pavyzdį, kaip galima namuose ją padaryti. Ir mokiniai gali sukurti kažkokią istoriją, galbūt kaip sugedusio telefonų principu. Galima sakyti tik labai įdomią istoriją. Ir pasiskirstyti iliustracijomis. Taip, galima sukomponuoti ir spausdinti tekstą kartu su iliustracija. Taip, ir pasispausdinti, surišti knygutę, pasirinkti būdu. Dienas pasirinkau tokias labiau savo aktualias. Taigi, iliustracija antra pamoka, o antra pamoka galima iliustruoti, su pabaigti iliustruoti, pradėti komponuoti knygutės, keliuoti į lapą, galbūt išsikirpti tekstą, galbūt išpiešti ant viršus. Variantų tikrai nemažai.
Skirstyti puslapį galbūt sunkiausia. Taigi, gegužės tai tik porą pamokėlių. Tengiuosi imti laikotarpį, kuris man šiuo metu aktualus. Taigi, lipdymas galime pamėginti, nulipdyti puodelę, pažiūrėti, kokie tai lipdymo variantai yra, ar spaustinis, ar išpjauti ir klijuoti. Kaip yra puodeliai gaminami ir indai keramikiniai masiniu būdu, kokios yra tos susganyklos, pažvelgti video per projektorių ir pamėginti kažką įsilipdyti iš plastelino arba molio netgi. Na ir paskutinė pamoka, nutapyti pavasarį. Ir panašiai tokių laikų turėtų būti atšilęs oras. Galbūt jeigu dar neišsiskleistų pumpurai, galbūt atidėti šitą pamoką, oras bus žymiai gražesnis, kviečiantis. Galbūt netgi išmėginti plenerą. Jeigu būtų kontaktinės pamokas, galima būtų išeiti mūsų kiemą, į mūsų tą parkelę. Prisimūti, kokie yra pavasario simboliai. Kas tikrai atskleistų pavasarį, kokias spalvas rinktis ir vaikai galėtų laisvą temą reikšti savo spalvinę raišką. Taigi tiek. Kažkaip įdomu duoda pažiūrėti, sakykime, mėnesinio sąrašą. Nelabai matosi. Nežinau. Pirma. Penktą klasę. Čia yra penkias penktas klasės, turbūt dėl to, kad yra penki metų laikai, ne penki, atsiprašau, trys metų laikai čia buvo. Dariau pakeitimus ir siūlė man vietų pakeitimų tiesiog padaryti naują metų laiką. A, nu va, yra. Pirma, atrodo, viskas teisingai. Viskas kaip ir klausia. Kuo pasigėdau, galbūt šitoje lengvų vietoje, kadangi pas mane tik tais dailės pamokos, jas kažkaip tas spalva ir lengvada gaunasi. Galbūt spalvos skirtusi tame kalendorijoje, jeigu būtų klasė penkta, šešta jau skirtingų spalvų. Bet, sakykime, tą raišką, ką galima būtų pridėti, priskirstyti kažkokie lipdukai, lapeliai, tai nelabai pastebėjau. Galbūt norėtųsi paieškoti kokios kitos programos, kurie taip pat būtų panašaus pobūdžio, tai galima būtų daugiau prižymėti, prikabinti galbūt kažką. Na, tai tiek.